Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje laikas žinioms. Ketvirtadienio naujienos trumpai. Artėjant rugsėjui ugdymo įstaigose verda pasiruošimo mokslo metams darbai. Gyventojai raginami paskubėti atsisveikinti su senu pavyzdžio vairuotojų pažymėjimais. Vytauto gatvėje tyvuliuojančioje baloje marijampoliečiai žada auginti antis. Ateinančių metų pradžioje baigs galioti seno pavyzdžio vairuotojų pažymėjimai. Tikėtis vairuotojų pažymėjimų galiojimo pratesimo nėra jokių vilčių. Lietuvoje iki šiol naudojami vairuotojų pažymėjimai, kuriuos išduodant nebuvo užfiksuota jų galiojimo data. Valdžia, pastebėjusi tokią neteisybę, nusprendė šiuos pažymėjimus pakeisti į naujus. Žinant, kad panašus sprendimai gali būti atšaukti, kaip antai visuotinis augintinių ženklinimas, arba pratesti, kaip bendrų pašto dėžučių panaikinimas, paklausime įmonės Regitra Marijampolės filialo vairuotojų pažymėjimo išdavimo specialistės Ritos Juodienės, kiek senųjų vairuotojų pažymėjimų dar naudojama mūsų krašte. Tikslios statistikos neturime, kadangi, žinot, neaišku, kaip tie žmonės per 20 metų pasiskirstė, tai skaičiuojant, kad Lietuvoje šiai dienai likę apie 170 tūkstančių, tai mūsų tais skaičiavimės apie 10-15 tūkstančių turėtų dar būti. Ar jau įsibėgėjo vairuotojų pažymėjimų keitimo vajus Marijampolėje? Klientų, jeigu per mėnesį, tai taip apie 1000, per savaitę, paskutinį savaitę apie 300 klientų aptarnaujam. Padidėjimas lyginant su metų pradžia yra kažkur taip apie 20%, tačiau laminuotų išaugęs ypač keitimas. Tai kada bus ta paskutinė diena, kai baigsis senųjų vairuotojų pažymėjimų galiojimas ir kas bus tiems, kurie nesuskups iki jos pasikeisti pažymėjimą? Paskutinė diena, tai vyriausybės nutarimu, tai būtų 17 metų vasario 3 diena. Jie nustos galioti seno pavyzdžio laminuoti be galiojimo datos vairuotojų pažymėjimai. Vairuotojai tada bus darantys pažeidimus kelyje, nes pagal saugaus eismo automobilių keliais įstatymą, tai kiekvienas vairuotojas su savim privalo turėti galiojimą į vairuotojų pažymėjimą ir pateikti jį pareigūnui. Vairuotojų pažymėjimų išdavimo specialistai priminė, kokius dokumentus reikia turėti su savimi atvykstant į regitrą. Keičiantis vairuotojų pažymėjimą, aišku, būtina turėti pirmiausia tą vairuotojų pažymėjimą, kurį žmogus nori pakeisti, asmens galiojantį dokumentą, galiojančią medicinę pažymą ir kai kuriais atvejais ir vairuotojų kortelės senoji būtų irgi gerai, kad pateiktų. Keičiam ir be tos kortelės, kas neturi, tik tai gali sutrumpėti vadinamas vairavimo stažas. Nes tie duomenys tiksliai toje kortelėje būtent ir yra. Regitros Marijampolės filialas vairuotojų patogumui ir siekdamas išvengti eilių pakeitė skyriaus darbo laiką. Mūsų darbo laikas nuo šių metų gegužės 2 dienos filialo direktoriaus sprendimu, kad klientų patogumui, tai mes dirbame be pietų pertraukos. Tai dirbame nuo antradienio iki penktadienio klientų priėmimas 8.16.30, šeštadienį taip pat klientus priimame nuo 7.30 iki 14.30 valandos. Pasinaudojus progą paraginčiau tiksliau nelaukti paskutinių dienų, keisti vairuotojų pažymėjimus, nes delsiantiems paskui gali laukti ilgos eilėse, tikrai dar pakankamai yra daug žmonių, kurie neskuba keistis ir paskui, žinot, jau kai pasibaigs galiojimo laikas, pas mus atvyks keisti, aišku, tie pažymėjimai bus keičiami, tačiau jau mes juos iš karto pasiliksim ir jau vairuotojai neturės dokumentų su savim vairuojant. Artėjant rugsėjui darželiuose ir mokyklose kvepia dažais. Šiandien lankomis miesto ugdymo įstaigose ir domimis, kaip jos ruošiasi pasitikti vaikus. Šiemet švietimo įstaigų remontui buvo skirta 500 000 eurų, gerokai daugiau nei pernai. Likus kelioms dienoms iki rugsėjo pirmosios švietimo įstaigose pats darbymetis. Šalia įprasto pasiruošimo mokslo metų pradžiai, kai kuriuose mokyklose ir darželiuose vyksta statybos darbai. Šiemet ugdymo įstaigų remontų iš savivaldybės biudžeto buvo skirta 500 000 eurų, gerokai daugiau nei pernai. Stambiausias projektas – meno mokyklos kapitalinis remontas, apie kurį jau rodėme žiniuose. Atnaujinamos ir kitos ugdymo įstaigos. Mokolų pagrindinėje mokykloje atliktas sporto salės, baigiamas atlikti sporto salės remontas. Šios mokyklos Balsupių skyriuje yra
pakeistas, suremontuotas stogas. Liudvinavo Kazio Borutos gimnazijoje, pakeistos lauko durys, išasfaltuotas kiemas, įvažiavimas. Moksleivių kūrybos centras gavo investiciją 25 tūkstančių eurų ir čia bendrabutyje Juknevičiaus gatvėje 28 pakeisti langai, durys. Mokykloje darželyje želmenėliai iš buvusios pradinės klasės padaryta darželio grupė, sutvarkyti sanmazgai, lauko įranga. Padovinio pagrindinėje mokykloje taip pat atliktas sporto salės remontas. Na, dar galima būtų paminėti, kad lopšelėje darželyje šypsenėlė atliktas dviejų grupių ir rūbinės kapitalinis remontas. Buvo investicijų ir iš valstybės biudžeto lėšų. Tai tokia investicija gavo vaikų lopšelis darželis Rūta ir čia ruošiamasi pastatų šiltinimo darbams. Iš švietimo mokslo ministerijos gauta 78 tūkstančiai litų eurų, bet iš tiesų tai savivaldybė dar pridės pinigų, kad būtų atlikti visi tie planuoti darbai. Liudvinavo Kazio Borutos gimnazija jau ne pirmi metai iš valstybės investicijų programos gauna lėšų. Šiais metais gauta 116 tūkstančių eurų ir baigtas gimnazijos visų korpusų jau stogo kapitalinis remontas. Atsinaujinęs vaikus pasitiks vienas seniausių darželių Marijampolėje – Varpelis. Labai mes džiaugiamės, jog šiais metais pasikeitė darželio teritorija. Nes kaip mes beteiktume, kaip atrodo grupės, bet vis tik pirmas vaizdas yra susidaromas nuo įstaigos vartų ir nuo įvažiavimo ir nuo kiemo. Tai tikrai situacija buvo baisoka, turėjome duobėtą įvažiavimą, išgriuvus į šaligatvį ir dabar, vat, jeigu pasižiūrėtumėte, tai situacija yra kardinaliai pasikeitusi. Na ir buvo anksčiau atliekami tokie smulkesni remonto darbai, bet buvo išlikę problemos, kurios, tarkim, įsisenėjusios ir nebuvo tvarkomos, sakyčiau, nuo pat darželio pastatymo. Tai, kad šiais metais mums savivaldybė skyrė 20 tūkstančių eurų ir mes galėjome tomis lėšomis susitvarkyti dviejų grupių sanmazgus, tai iš tikrųjų yra didelis pasiekimas. Sprendžiant vietų darželiuose deficitą, rugsėjo pirmąją Degučių mokykla darželis taps lopšeliu darželiu Rasa. Kadangi išleidome paskutinę savo mokyklos klasę ketvirtąją, tai vietoj tos klasės įsteigime naują grupę iki mokyklinio amžiaus vaikams. Na ir kartu dar iš sutaupytų lėšų suremontavom dar dvi lopšelių grupės. Tai taip, kad šiemet vaikai ateis į tris naujai išremontuotas grupės. Šiemet jau paskutinės grupės, kurios labai labai reikalavo remontų, bet čiagi vaikai lankusi. Tai kitais metais jau mes galėsim pradėti vėl nuo tų grupių, kuriais pirmiausia remontavom. Jau ten vėlgi reikės remontuotis. Na ir aišku, likė visos tos viešos erdvės koridoriai, neremontuoti salėje. Bet pirmiausiai žiūrėjom, kad mūsų mažiesiems klientams būtų gražu, patogu ir todėl remontavom pirmiausiai grupės. Nors atostogų metu kasmet mokyklos ir darželiai sulaukė statybininkų dėmesio, tačiau departamento direktoriaus teigimu dar likę nemažai įstaigų, kurioms reikia rimto atnaujinimo. Bendrojo ugdymo mokyklos išties ir mokulų mokykla darželis labai laukia investicijų šiltinimo. Ir Šaltinio pagrindinė mokykla, ir Petro Armino pagrindinė mokykla, ir Rimanto Stankevičiaus pagrindinė mokykla, tai yra nešiltinti pastatai. Aš galėčiau, aišku, pavardinti jų ir daugiau. Įstaigos vaikų sutikimui pasiruošusios, tie darbai, kurie dar bus atliekami, tikrai netrukdys ugdymo procesui. Vytauto gatvės gyventojų bėdų valdžios atstovai negirdi jau kelis dešimtmečius. Gatvėje telkšanti bala kenkia gyventojų turtui ir kelia pavojų praeiviams. Vietos istorikai tvirtina, kad Marijampolė pastatyta ant 9 požeminių upelių, kurie apie save primena tada, kai šiuolaikiniai inžinieriai apie juos pamiršta. Štai Vytauto gatvėje prie Kareivinių požeminis upeliūkštis beveik 60 metų neduoda ramybės ponui Juozui Bružinskui ir jo kaimynams. Balos istoriją pasakoja pats Pabalių gyventojas. Šita bala, vienu žodžiu, tai yra jau senas reikalas. Aš čia nuo 57 metų gyvenu, tai anoje pusė Kareivinių pusė buvo prūdas, iš to prūdų per mūsų sklypą tekėjo upelis.
Ir žinai, čia buvo du šulinukai. Tie šulinukai sugerdavo tą vandenį. Kada asfaltavo lentą šitą visą, tuos šulinukus panaikinu. Ir ta bala taip atsirado. Jei nelyja, nu taip per savaitę išdžiūsta. O jei paskiau palyja, vėl tas pats. Šiandien kartuojasi, kartuojasi. Ponas Juozai, tai gal jūs tik bėdavojate, o valdžia apie balą nieko nežino? Kreipiausi ir į valdžią, į vienu, ir girtėtė ėjo, ir pasubačiu. Trumpam pertraukime garbingų valdžios vyrų sąrašą, kurie lyg ir žadėjo, bet netesėjo. O bala ką? Bala kaip stovėti apie stovį. O važiuoja visi. Tai kokius nepatogumus gali kelti nekaltai atrodantis gatvės prūdelis? Sukelia tokius nepatogumus, kad žmonės sena žmonių teškia, kada žiemą būšala, ledas, avarinė situacija. Dabar va, viena avarija įvyko jau, prieš porą metų autobusiukas. Taip pat įvyko, irgi tas stulpą nukirto, pamatai visi, drėksta, tvorus, plytos krenta, nu, tokie nepatogumai. Ponas Juozai, tai kas kaltas? Nu ką, nu taigi ne jų neliečia, nu. Ten gražu, aikštį, viskas malonu, viskas, čia jau užkampis. Abejingumas visur. Nu, nes patys važiuoja, čia ir valdžia važiuoja visi, dar jie nemato. O gal tam reikia itin didelių lėšų iš savivaldybės biudžeto ar Europos Sąjungos fondų paramos? O mano nuomonė, tai va čia trapuką gali įdėti ir anuoj pusėj trapuką. Ir šitą visą nuvesti į ten, kur yra Lietuvos kanalizacija. Ir visai problemai spręsta. Nu, pagal mano protą, o čia jau inžinieriniais mąstymais gal kitaip išeitų. Kad jau taip niekas negali spręsti vienos balos problemos, tai gal gyventojai čia galėtų auginti žuvis? Antim geriausia būtų. Tai pervažiuotų tada būtų. Dėmesį atkreiptų, gal kas, ką, kad antys centre miesto plaukė. Kaip ten su antimis, nežinia, bet mūsų filmavimo komanda pritarė ponų Juozo minčiai, kad įsisenėjusiai bėdai įspręsti turėtų užtekti gatvės asfalto pakraštyje įrengto griovelio bei paklotos gofruotos rūrupės. Pastarą savaitę Marijampolės apskrities policijoje užregistruota keletas atvejų, kuomet gyventojai pasigedo savo automobilių ar juose buvusių daiktų. Žiniuose jau rodėme apie pavogtą ir Šunskų miške sudegintą mašiną. Už vakar Rimanto Juknevičiaus gatvėje gyvenantis vyras pasigedo automobilio Mercedes. Tadžikistano pilietis nerado automobilio Mercedes-Benz, kurį buvo palikęs sporto gatvėje esančioje aikštelėje. Kazlų Rūdoje vyriškis pasigedo automobilio Volkswagen Touran. Policija patarė laikyti automobilius saugomose aikštelėse, aprūpinti juos modernę signalizaciją, apdrausti nuo vagystės, nepalikti atrakintų durų ar atidarytų langų, net išeinant trumpam. Jei automobilis laikomas kieme, statyti gerai apšviestame jo plote. Net palikdami mašiną garaže, spinoje nepalikti užvedimo raktelių, įjungti signalizaciją. Mašinoje rekomenduojama nepalikti asmeninių daiktų. Jie gali privilioti vagis. Policija praneša apie bandymą papirkti pareigūną. Kelyje Kaunas Marijampolės Suvalkai sustabdytas Latvijos pilietis, siekdamas išvengti administracinės atsakomybės už greičio viršijimą, kelių policijos tarnybos pareigūnams davė 500 eurų kyšį. Iki teisminis tyrimas baigtas pagreitinto proceso tvarka. Marijampolės krašto verslininkai laukiami parodoje mugėje Euroregionas Nemunas 2016. Jis rugsėjo 23-24 dienomis vyks Baltarusijoje Gardino mieste. Mugėje numatytas tarptautinis investicinis forumas Gardino žemės sienų kryžkelėje, turizmo paroda, kurių metu kaimynai Baltarusiai stengsis pristatyti savo regionų gamtos, pramonės ir kultūros potencialą. Informacija apie dalyvavimą skelbiama nurodytose svetainėse. Ūkio ministerija kviečia verslininkus dalyvauti konkurse už nuopelnus verslui. Paraiškų, kurias įmonės gali teikti pagal 6 nominacijas laukiama iki rugsėjo 9 dienos nurodyto elektroniniu paštu. Jau 12 kartą Ūkio ministerija įvertins sėkmingas verslininkų investicijas, įdiegtas inovacijas, pasiektus rezultatus prisidedant prie šalies ekonomikos augimo. Kasmet organizuojamas konkursas verslininkams sudaro galimybę supažindinti visų su įkvepiančiais ir perspektyviais verslo sėkmės pavyzdžiais. Išsamesnė konkurso informacija Ūkio ministerijos interneto svetainėje.
Tai tiek informacijos ketvirtadienio žiniuose. Visiems linkiu gražaus vakaro. Iki rytojaus. Uždaroji akcinė bendrovė Eldoradas vieninteliai Marijampolės regione plieninių sienų, stogų dangų, lietaus sistemų gamintojai. O štai tokio profilio čerpės imitacija aukštos bangos ir daug tvirtesnė už kitas bendrovė Eldoradas gamina apskritai vieninteliai Lietuvoje. Žaliavas įmonė atsiveža iš Prancūzijos, todėl garantuoja kokybišką ir ilgą amžią produkciją. Dirbama švediškomis automatizuotomis staklėmis pagal švedų technologiją, o profesionalūs meistrai – greito ir kokybiško darbo garantas. Bet koks užsakymas įvykdomas per savaitę ir greičiau. Bendrovės Eldoradas produkcija gausiai naudojama ir Lietuvoje, ir už jos ribų. Įvertinkit kokybę bei profesionalumą ir jūs. Orų rubrika remia su mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus giedra, be kritulių. Vėjas pietvakarių, jo greitis apie 2 metrai per sekundę. Naktį termometras rodys 15 laipsnių šilumos. Ryto diena bus saulėta, kritulių nenumatoma. Pūs pietvakarių vėjas 4 metrų per sekundę greičiu. Dienos temperatūra 24 laipsniai šilumos.